Taigi, dabar turim programą, kurioje yra meškiukas ir keuliukas, bei lapai ir gėlytės. Šiek tiek primena Mikės Pūkuotuko istoriją. Ir dabar vaikšto liaudis po tą sceną, vadinkime, ar pasaulį ir valgo. Viską iš eilės. Taip, pabandom dabar ką nors pakombinuoti su lapu ir gėlyte. Pažiūrim, kokie jų programai, kaip jų programos failai atrodo. Taip. Lapas. Kur čia ta gėlytė mūsų? Čia. Realiai, jie nieko neturi. Lapas turi tuščią savo konstruktorių, kurį galim irgi laisvai ištrinti. Gėlytė turi tuščią savo veiksmo funkciją. Pabandom ir lapai parašyti veiksmo funkciją. Public, void, act. Taip. Tarp skliaustų parašom tokį dalyką. Galim čia išbandyti. Ant bet kurio lapo dešinį. Jis turi funkciją sukimuisi. Turn. Tarp kitko, tas funkcijas, kokias jis sugeba naudot, galima pasižiūrėti. Taip. Iškvietus dokumentaciją. Ją galima iškviesti. Greičiausiai, paprasčiausiai taip. Dešinį ir Open Documentation. Taip, ir čia yra aktorius. Ir būna išvardinta jo turimos funkcijos. Tai yra tai, ką jis gali daryti. Ir vienas iš jų yra tiesiog turn. Ir paaiškinta. Turn this actor by the specified amount in degrees. Pasuk jį nurodytų kampu. Labai gerai, mums toks dalykas tinka. Taip, lapas. Kevlaitė neįdomu. Gėlytė. Ne, mums reikia lapo. Turn. 10. Ir sukompiliuojam viską. Paleidžiam. Va, matot, lapai pamažu sukasi. O gėlytės aš vėl nesisuka. Ogi todėl, kad jų veiksmo metodas dabar yra, reiškia, jis turi pirmenybę. Savo klasėje prašytas metodas prieš ankstesnės klasės metodą. Dabar jis tušės. Yra du variantai. Arba jį visai ištrinti, nu taip ir padarom. Tai dabar jis elgsis taip pat kaip ir lapas. Sukompiliuojam per naują. Ir vėl paleidžiam, viskas sukasi. Puiku. Dabar dar padarykim, kad būtų valgomi tik lapai, o gėlytės šiaip gražiai atrodytų. Reiktų nueiti į Wombato funkciją. Wombato klasę. Ir ten, kur jisai tikrina rastas lapas. Ten, kur tikrina rastas lapas, mes ką nors pakombinuokim. Taip, jis patikrina yra taip vadinamas taip, toj vietoj tikrina savo vietoj yra aktorius, kurio klasė leaf. O mes parašysime čia ne leaf, o gėlytę ir patikrinsim. Jeigu rasta gėlytė, tai mes jos nevalgysim. If leaf nelygu nulis ir sakysim, kad jeigu jau toj vietoj yra gėlytė, tai mes gražinsim false. Atseit, lapo nėra. Mes čia truputį gudrausim. Nu, taip sugalvojom. Reiškia, dabar nors gėlytė išvesta iš lapo klasės, bet tikrindami, ar radom lapą, mes biškį užbėgam. Patikrinam, kad jeigu rasta būtent gėlytės klasė, tai jau apsimesim, kad nieko čia neradom tinkama valgyti kaip lapą. Pabandom. Compile. Ha. Sako, du vienodi kintamieji. Taip neturėtų būti. Tai čia pavadinkim gėlytę. Ir čia tuomet irgi gėlytę. Taip. Ir vėl bandom kompiliuoti. Gerai.
Gali būti momentas, kad tame pačiame langelyje yra ir gėlytė, ir lapas kaip čia. Nu, bet tuomet turbūt ką pirmesnį tikrins, ką pirmesnį suras, nes čia get one object. Aiškia, suranda tik vieną objektą. Taip, pagal tai ir elgsis. Run. Taip, dabar laksto ir valgo, bet gėlyčių neliečia. Truputį vaizdas toks plaukiantis, sakyčiau, kai viskas sukasi. O kaip padaryti dabar, kad tik lapas suktųsi, kad mums mažiau mirgėtų? Atsimenat? Ogi reikia gėlytės funkcijoj sukurti. Gražinti, gal tiesiog aš ištryniau funkciją act, kurioje nieko nedarytume. Taip. Compile. Be kompiliavimo naujai neveiks. Run. Va, gėlytės dabar ramiai stovi. O lapus valgo. O kaip dabar padaryti tokį šposą? Kad pavyzdžiui, burundukas valgytų viską, o kiauliukas tik tais lapus. Taip, vėl reikės galvoti. Kad valgytų viską, tai mums reikės šitą dalyką vėl pašalinti ir tada viską valgys tiesiog suprasdamas juos kaip turinčius lapo savybės. Gerai. Ctrl X. Ir nueinam į kiauliuko funkciją. Taip, kur čia bus jisai? Taip, sustabdom gal šitos. Ir čia. Mums reikės funkciją, kuri nusprendžia rado lapą, irgi pasidaryti. Pas kiauliuką. Taip. Public boolean. Boolean yra, taip sakant, loginis tipas, kuris reiškia, kad galima grąžinti reikšmę true arba false. Kaip ir logikoje būna taip arba ne. Found leaf. Ir tarp tokių skliaustų kažką prirašysim. Taip, jis patikrins, kad jeigu randa gėlytę, tai nieko nedarytų. O, nu tiksliau ne nieko, bet gražintų, kad lapo čia nėra. Ir kitų atvejų, kad nereiktų mums kartoti visos tos litanijos, kuri mums tinka kitų atvejų. Yra toks sutartinis žodelis super, kuris reiškia, kad bus iškviestas tėvinės klasės analogiškas metodas. Tai jūs pasitikslinsiu. Yra pasaulio sukūrime jis naudojamas. Štai. Dar gali būti vienas niuansas, pasitikslinti irgi reikės. Ar po super kartais ten nereikės nurodyti funkcijos vardo. Nes čia jis yra naudojamas konstruktoriuje. O konstruktorius, kaip žinia, sutampa su klasės pavadinimu. Tai čia toks buvo lyrinis nukrypimas šiek tiek, bet su to super to jau išsiaiškinsim. Kompiliuot bandom. Ai, kabliatašką trūksta, tai čia padedam. Kompiliuojam. Taip. Tai va, super, čia turėtų būti galbūt taip. Taškas. Found leaf. Super šiuo atveju elgsis tarsi tėvinės klasės, nu, pažymėjimas. Ir jis sakys, iš pradžių bandyk patikrinti, ar yra gėlytė, jeigu jinai yra, sakyk, kad lapo čia nerasim. O kad ir paskui padaryk tą patį, ką darydavo tėvinės klasės found leaf funkcija. Nu, dar negarantuoju, kad veiks, bet pabandom. Aha, sako, reikia gražinti visgi kažkokią tai reikšmę, nes čia reikalauja, kad funkcija gražintų taip arba ne. Tai mes žinom, kad mums šita tėvinės klasės funkcija gražins true arba false. Ir čia atsiras vietoj šito iškvietimo true arba false, tai mes parašom return ir perdodam tai, ką gražins iš tėvinės klasės funkciją, perdosim šitos funkcijos iškvietėjams. Tie iškvietėjai, tai turbūt bus va čia. Nu, dar kartą pabandom. Čia jau prikombinavom. Negi sukompiliuos. Sukompiliavo. Tai kas dabar turėtų būti, kad burundukas valgo viską, o kiauliukas tik lapus. Burundukas valgo viską, o kiauliukas gėlyčių panašu, kad nevalgo. Burundukas valgo, kiauliukas lapus valgo.
O galičių nevalgo. Nu, kad įsitikintume, kad tas kiauliukas jau galičių nevalgo, tai pabandom resetint. Taip. Burunduką laikinai pašalint. Kaip nors padedam čia gėlytę jam iškart panosiai. Netgi čia padėsim. Ir run. Taip, matot. Jeigu randa lapą, tai... A, čia dida šokinėja vargšas be proto. Taip, lapus galėtų ir užkasti, o gėlytės nelies. Labai gerai. Na štai. Tai dabar mes esam tokių monų pridarę, kad išvedę kiaulaitės klasę iš vambato ir joje pakeitę veiksmo funkciją ir lapo radimo funkciją perdavę taip, kad jisai pastebėtų tik tuos lapus, kurie yra, nu, ne gėlytės. Štai ir mes aišku turim lapą ir iš jo išvestą gėlytę. Taip. Na, padarom dabar biškį dar kažkaip įdomiai. Taip, nueinam ten, kur generuoja mums daug gėlyčių ir daug lapų. Padarysim, kad mažiau jų būtų, ne taip painiotųsi. Taip, kur čia yra? Pasaulis, Wombat World. Ten, kur atsitiktinai generuoja, laikinai užkomentuosiu gėlyčių generavimą. Taip. Ir dabar padarysiu, kad keuliukas, kai jis peršoka atsitiktinai. Taks. Į naują vietą. Taip, čia, kai jis peršoka į naują vietą. Dar šitoj naujoj vietoj padarytų gerą darbą, sukurtų naują gėlytę. Jau X ar Y, kai jis turės, jam reikės tik gėlytę sukurt. Galim pavogti gėlytės kūrimo kodą. Taip. Nesvarbu, ar prieš pasisukdamas, ar pasisukęs, jis gali čia bet kur. Sukuria naują gėlytę ir ją prideda į pasaulį. Tik šitaip iš karto neveiks. Nu, pabandom. Kompiliuojam. Sako, nežinau, kaip čia man elgtis. Sako, nepažįstu dažu čia to add object. Nes mūsų tas add object yra pasaulio klasės funkcija. Tik jinai moka pridėti į pasaulį naujų veikėjų. O kaip mums tą pasaulį pasiekti? Atsimenat, buvo lapo valgymo funkcija. Jinai pašalindavo lapą. Tai čia tiesiog kiekvienas veikėjas gali pasaulį pasiekti naudodamas get world funkciją. Ir štai dabar jau leis ją pasiekus pasaulį jame pridėti naują gėlytę. Na, pavadinkim ją gėly... Na, ne taip svarbu. Gali būti kaip nori pavadinta, bet pavadinsim leaf g, kad lapas, kuris yra kaip gėlytė. Ir čia įkopijuosiu. Dok čia. Nu ir gerai. Kompiliuojam. Atrodo sėkmingai. Ai, vambatą galim vėl pašalinti. Nors galim ir palikti, gal gėlytę kokią suvalgys. Taip, va, kai peršoka į naują vietą, kiauliukas visada palieka po gėlytę. Tai vis taip įdomiau gaunasi. O, brandukas eina, eina, eina. Na va, ir taip gaunasi savotiška ekosistema, kaip mes ir užvadiname šią programėlę. Kai jau programėlė pasidaro nebloga, galima ją būtų publikuoti. Share. Ir pasiūlo mes kaip puslapį, nurodom kurioj vietoj. Namų aplanke mes čia kažkur turėjom green food. A, nesvarbu. Export pavadinam. Choose. Export. Vyksta veiksmas. Export complete. Štai, baigė eksportuoti. Atsirado čia sistema, ekosistema export, HTML failas internetinis ir galim pažiūrėti, kaip jis atrodo. Ogi štai taip.
galim jį paleisti va ir matyt kaip jis veikia nuostabiai.